poetas Vaclovas Pocius savo posmuose rašė: Notėnai, aišku, ne Atėnai, nėra čia rūmų, nei pilių. Žemaitis amžiais čia kovojo, kantrus su įniršiu tyliu. Apjuodintas ir apmeluotas suktybėm primestais karais, išvaikščiojo savas Golgotas krauju, sodybų pelenais. Notėnai, aišku, ne Atėnai, ir be tokios šlovės gyvens. Notėnai, aišku, ne Atėnai, bet čia jau Kristus ant akmens. Notėnai apdovanoti labai gražia gamta, išpuošti kryžiais, koplystulpiais, koplytėlėmis. Turi nuostabią ir jaukią šventos kankinės Kotrynos bažnyčią, kurios įėjimą puošia originalų šventoriaus vartai. Šie vartai iki antrojo pasaulinio karo buvo visai kitokie. Abiejose pusėse nišose stovėjo originalios skulptūros, tačiau per karą jos dingo. O remontuojant apgriautus vartus, nišose buvo įstatyti paveikslai. Per Notėnus teka stačia skardė upė Notė, nuo kurios ir manoma, kad kilo kaimo pavadinimas. Nors vienam renginyje notiniškis Leonas Šilgalis net sukūrė specialią sakmę, kurioje teigiama, kad pavadinimas kilo nuo pasakymo Notėn, Novatin. Notėnų seniūnijos senumą patvirtina ir seni radiniai, tokie kaip šiltinės lobiai, pačiuose Notėnuose rasti nortikių tipo žalvarinis baltiškasis kovos kirvis bei žalvarinis ietgalis. Na ir archeologinis paminklas Mikytų piliakalnis. Karaliaus paminklas stovėjo Notėnų kaimo rytinėje dalyje. Jį 1932 metais pastatė Šaulių organizacija. Paminklas 1962 metais masinio tokių paminklų naikinimo metu buvo sunaikintas. Kristaus skulptūra nuversta ir paskandinta barščių ar mėsėdžių upelyje. Tik vietinių žmonių iniciatyva jį buvo naktį ištraukta iš upelio ir pargabenta į Notėnų bažnyčią. Tik 1989 metais, kilus paminklo statymo idėjai, ši skulptūra vėl buvo perkelta į anksčiau buvusią vietą. Tai autentiškas ir istoriškai svarbus paminklas. Notėnų renginių aikštynė pačiame kaimo centre, atkurtos Lietuvos šimtmečiui ir Notėnų 765 gimtadienio proga, buvo pastatyta skulptūra Derliaus deivė, kurią sukūrė valstietiškis kaimynas Antanas Jankauskas.
Žemaitijos metais. Būdami Žemaitijos krašto dalimi, Notėnai šiuos metus taip pat norėjo įamžinti. Šiek tiek lėšų pavyko surinkti per obuolinius atlaidus ir vykusioje gardumynų skanumynų akcijoje, šiek tiek prisidėjus bendruomeniai, padedant geros valios žmonėms, tų pačių metų rugsėjį rinkomės į tarmiško riboženklio atidarymą. Vienoje medinės riboženklio dalies pusėje užrašyta Notiena, o kitoje laukam sugrįžtant. Notėnų kaimo bendruomenė įgyvendindama vieną iš pirmųjų projektų išleido knygą Notėnai prisiminimuose. Joje galima paskaityti apie darbus, kalendorinės šventes, vaikų žaidimus, mokyklą, kultūrą, liaudės meną, paliesta šiek tiek ir dabartinio gyvenimo. Prie šios knygos savanoriškai dirbo bendruomenės iniciatyvinė grupė. Na, o prisiminimais, nuotraukomis, dienoraščių eilutėmis dalinosi didelė dalis garbingo amžiaus notiniškių. Knyga įdomi, spalvinga ir labai ją didžiuojamės. Rugpjūčio mėnesį, pirmąjį sekmadienį po žolinių atlaidų visi notiniškiai ir kraštiečiai renkasi į švenčiausios mergelės Marijos visatos karalienės atlaidus. Dar visiems labai gerai žinomus kaip obuolinius atlaidus. Tai pati didžiausia seniūnijos šventė, kurioje netrūksta nei koncertų, nei žaidimų, nei atrakcijų, varžybų, loterijų. Ši šventė yra tradicija, didelė tradicija, kurią visi notiniškai saugo ir puoselėja. Dar viena iš didesnių švenčių seniūnijoje tai išliktinės vasaros šventė, kuri taip pat suburia visus gyventojus, sugražina vaikus, pakviečia gimines ir draugus. Vyksta koncertai, įvairios varžybos, atrakcijos, pagerbimi gyventojai, kviečiama dainuoti ir šokti. Tiek Notėnuose, tiek Šliktinėje nepamirštamos ir valstybinės bei kalendorinės šventės. Notėnuose ne tik graži aplinka, gražios erdvės, Notėnai gali didžiuotis ir iš čia kilusiais, garsiais arba dar vis dar garsinančiais savo seniūniją asmenybėmis. Vienas iš tokių yra Antanas Abrutis, Lietuvos sportininkas galiūnas, jėgos trikovininkas, tarptautinės klasės sporto meistras. 2001 metais Lietuvos galiūnų čempionate užėmė pirmą vietą bei tais pačiais metais galiūno diržo laimėtojas. Valis Viršila pastatė 4 paminklus kovotojams už Lietuvos laisvę – Šatėse, Notėnuose, Lenkimuose. Atkurtas partizanų bunkeris Bakščių kaime. Kaip šaulių organizacijos atstovas visada dalyvauja valstybinėse šventėse. Na ir Notėnuose savo sodyboje jis yra įkūręs asmeninį muziejų, kurį sudarus galite aplankyti. Kunigas jubiliatas Stanislovas Vaitelis. 1930 metais birželio 12 dieną įšventintas kunigu ir tuoj pat buvo paskirtas Salantų vikaru. 1949 metais spalio 9 dieną areštuojamas ir nuteisiamas 10 metų už antitarybinę agitaciją. 1977 metais mirus Notėnų klebonui Antanui Tylai iš Skuodo teko važinėti tarnauti gimtinės bažnytėlę. Ja atnaujino, išpuošė, negalėjo ir savo lėšų. Vėlionis paliko atsiminimų Mano kryžiaus kelias ir pluoštą eilėraščių. Ignas Mačiukas.
Jau besimokydamas Klaipėdoje, aukštas vaikinas pamėgo krepšinį. Atstovavo jaunučių ir jaunių bei jaunimo krepšinio rinktinės. Kai išvyko studijuoti į Vilniaus pedagoginį, susidomėjo dar kitą sporto šaką ir pasirinko irklavimą. Kaip irkluotojas, tapo daugiakartiniu Lietuvos čempionu, du kartus iškovojo taurę, tapo tarptautinės klasės sporto meistru. Jis dirbo Lietuvos irkluotojų rinktinės treneriu, tapo jau nepriklausomos Lietuvos irklavimo federacijos generaliniu sekretoriumi. Vadovavo Kauno miesto neįgaliųjų draugijai 16 metų, o dabar yra išrinktas Lietuvos neįgaliųjų draugijos pirmininku. Ir yra vienas iš Lietuvos paraolimpinio komiteto vadovų. Rita Rupeikienė, buvusi Notėnų bendruomenės pirmininkė, dabar aktyviai įsijungusi į Skuodo literatų klubo Nojus veiklą. Kaip ji pati sako, tai jos hobis – kurti eiles, prozą. Ir būtent jos kūrinių galima rasti literatų klubo Nojus išleistoje knygoje Pradžioje buvo žodis. Taip pat Notėnų seniūnijoje Dvarviečių kaime gyvena Paulius Kuliešius, dainų autorius ir atlikėjas, rašytojas, išleidęs knygas 109 aforizmai, intraverto dienoraštis, paukštis, poezija, vaizdas, muzika. 2019 metais kartu su dukra dalyvavo 7-ame LRT muzikos pasaulio atstovų ir vaizdo klipų kūrėjų varžytuvėse dėl 2019 metų geriausiųjų titulo. Šiemet ir vėl Paulius su dukra Kotryna dalyvauja LRT muzikinių vaizdo klipų apdovanojimuose ClipVid. Vaizdo klipas su daina Seno namo kieme. Balsavimas vyksta iki vasario 8 dienos. Kviečiame palaikyti. Seno namo kieme po balta obelim nakčia. Bet kartą jis staiga prašys, nors ir be žiedė daug kam būna, ir be kantrybės jį nuvys, ir be vilties nučius. Iš nebūties prikelt išdrys, tos, kas be meilės tyrai žūna, vėl agise ugnis nušvys, sušildys. Taip pat Notėnų seniūnijoje Šlėktinės kaime iš Prancūzijos atsikraustė profesionali siuvėja Lina Galminaitė Blanšo, kuris savo darbais žavi ir traukia akį. Visi mano gaminiai yra daryti iš natūralių medžiagų, iš leno medvilnės, kai kurie netgi ir kimšti vilną natūralią arba linų pakulom. Kaip senioką darydavo mačiutis tokius žaislus, visi pušėjimo elementą ir vis tengus, kad būtų arba iš, sakykime, muzikiuką iš medinę, arba iš kokusą ir tokį madu. Aptelė visi nerinuką irgi natūrali, kad būtų sveika, malonu ir čiupinėti, ir dėvėti, jeigu tai yra rūbs. 2019 metais pavasaris Skuodo rajone vyko 30-oji etnoinstrumentinė ekspedicija, kurios metu apvažiavo ir įrašė daugiau kaip 40 liaudės muzikantų, tarp kurių pateko ir iš mūsų seniūnijos. Iš Šlėktinės tai Povilas Raudys, grojantis rusišką dvieilę harmoniką, ir Danielius Stonkus, mušantis būgną. Praeitų metų sausį buvo pristatytas kompaktinis diskas Lietuvių liaudės instrumentinė muzika – Skuodo krašto tradiciniai muzikantai. Ten galima rasti būtent Povilo Raudžio ir Danielio Stonkaus atliekamus kūrinius.
tiek Notėnų, tiek Šiltinės, Vindeikių, Jundulų, Dvarviečių, Derkinčių, Panutinių ir kitose seniūnijos kaimuose gyvena malonūs ir geri žmonės. Jie kiekvieną dieną savo darbais, poelgiais, idėjomis bei iniciatyvomis kuria ir puošia Notėnų seniūniją. Ačiū jiems!